Įvairios parodos yra ta vieta, kur galima gyvai pamatyti naujausias rinkos tendencijas, išgirsti pačių įvairiausių nuomonių ir išsirinkti įrenginį, kuris gali į jūsų kasdienybę atnešti daugiau komforto. Šilumos siurbliai Oras yra viena iš tų sparčiai populiarėjančių prekių, todėl nieko stebėtino, kad gamintojai į mūsų 3 milijonų gyventojų rinką žiūri atidžiai ir naujausius gaminius atvežo tuo pačiu metu, kai naujovės debiutuoja ir kitur. Pavyzdžiui, parodoje Kaune buvo galima pamatyti šilumos siurblį, kurio oficiali prekyba prasidės tik balandžio mėnesį. Tačiau gamintojų atstovai nebejoja, kad jis bus vienas populiariausių šių metų gaminių. Ne tik dėl techninių savybių, bet ir dėl naujausių estetikos tendencijų. Išskirtinis šito produkto, aišku, bruožas tai, kad jisai yra matinis. Japonai apie tą matinį arba apie patį matą kalbėjo gan nemažai, kadangi matinis, kaip žinome, paviršius, tai reiškia, jisai yra šiek tiek grublėtas, neatspindi, ir yra problema, jį gali būti nuvalyti ar sutvarkyti, tai būtent šitas yra, kuo jisai yra geras ir pažangus, kad jį matome perbraukus ranka, nelieka jokių dėmių. Reiškia, išgavo vėlgi japonai su savo technologijom ir su savo žiniom sugebėjo padaryti tokį matinį, kuris kuo puikiausiai nusivalo. Tai reiškia, kad jį eksploatuojant neturėsim problemų, kas liečia dulkes. Aišku, dizaineriai ir visi yra patenkinti pamatę matinį, kadangi matinis dažai, matinės lubos, matinės sienos labai puikiai susiderins su dizainu. Plius, kad aišku ir technologijos yra neaplenktos šioje vietoje, tai reiškia, kad šitas šilumos yra siurblys vienas iš tyliausių rinkoje, 18 decibelų. Tai 18 decibelų, kaip žinom, yra tikrai tylu ir ausis nelabai jau žmogaus girdi tuos 18 decibelų. Plius yra technologija, kad šis kondicionierius pats išsivalys save. Tai reiškia, kad jo aptarnavimas supaprastėja. Jisai turės žymiai geresnį filtrų sistemą. Be abejo, Wi-Fi'aus valdymas jau yra integruotas. Nu ir kaip matome, dizainas yra gražus, nuostabus ir matau kaip sekantį produktą, kuriuo mes tikrai planuojam daug parduoti. Vasarą šilumos siurbliai puikiai tinka oro vėsinimui, o šaltuoju metų laiku gali šildyti įvairias patalpas. Gaminių universalumas leidžia juos montuoti skirtingose patalpose, todėl gamintojai siūlo ne tik funkcionalumą, bet ir įvairias spalvas. Oras šilumos siurblį tikrai estetiškai pritaikysite savo interjere. Mitsubishi vienas iš pirmųjų, kuris pasiūlė spalvotus vidinius įrenginius, tai galime daugiau pamatyti įvairių dizainų ir įvairių spalvų, kaip sakiau, matinis, va, netgi ir toksai 1,5 kW galio šilumos siurblys, kuris yra palyginus mažas, jeigu mes turime nedidelės patalpas, reiškia, nors galime su mažesniais gabaritais atvėsinti ar tai pašildyti ir taip toliau. Taip pat turime ir aišku rekuperacinių sistemų įvairių, kurias galime pasiūlyti. Oras šilumos siurblybė nepopuliariausia pastarųjų metų naujovė. Jie renkasi ir tie, kurie nori visus 12 mėnesių namuose mėgautis komfortišką oro temperatūrą. Žmonės daugiau atranda privalumų oras šilumos siurbliuose. Tai aišku, didžiausias privalumas, kad mes vasarą vėsinamės, žiemą šildomės. Vėlgi, šilumos siurbliai yra, kaip sakau, protingesni. Juose sumontuotos technologijos leidžia nejausti diskomforto. Tai reiškia, kad įsirengus oras šilumos siurblį mes neturėsime šaltų grindų. Kas anksčiau dažniausiai gal sakydavo, va, mes norim šiltas grindys, dėl to, kad mums ten šildomas grindys, vandeninė sistema, o oras šilumos siurbliai turi IC sensorius, kurie mato paviršius, mato žmogų, tai reiškia, matydami paviršių, jie gali nukreipti srautus, kad grindys būtų šiltos, šilumą jie spaudžia link apačios, kad sušildyti patalpą, paskui šiluma, kaip žinome, kyla į viršų, plus daug kas sako, kad oi, aš nenoriu ten šilumos siurblio ar kondicionierio, man spūsi galvą, kaip jūs minėjot, tai vėlgi dabar jau šiuolaikiniai šilumos siurbliai, oras turi funkciją, kurie nepučia, jie mato, kur žmogus, reiškia, paskirsto to lygiai, tai
Šiai dienai plus instaliavimas, sumontavimas šilumos siurblių oras-oras yra palyginus greitas. Gali, kaip sakau, porą valandų gerų ir jūsų šilumos siurblys jau stovi įjungtas ir atlieka savo darbą. Aišku, to negali padaryti, kada turi planuojasi įsidėgti oras vanduo, ar ten kietą kurą, ar dujas, ar dar kažkas. Mes žinom, kad tai užtruks žymiai daugiau laiko ir reikalauja labai daug visokiausių papildomų darbų. Tai šiuo atveju oras-oras šilumos siurbliai yra tikrai nuostabus ir greitai sumontuojami ir paleidžiami. Taip pat daugiabučiuose pradėjo naujus butus statyti ir be jokio grindinio šildymo, be nieko. Jie yra tik tai su oras-oras šilumos siurbliu. Turime labai gerą pavyzdį naujosios Santariškės, kurios 500 būtų tik tai su oras-oras šilumos siurbliais. Naujųjų įrenginių potencialas išties didelis. Didelis efektyvumas vadinasi mažos energijos sąnaudos. Ir universalumas skatina į šilumos siurblius oras-oras atkreipti dėmesį ir individualių namų, ir būtų, ir daugiabučių, ir komercinių pastatų gyventojus ar valdytojus.